Laukinės gulbės. Pagal Hansą Kristijoną Anderseną. Toli, toli, ten, kur mūsų kregždės įskrenda žiemoti, gyveno karalius. Jis turėjo 11 sūnų ir vieną dukterį, Elzytę. Greičiau, greičiau, greičiau. Dabar žaisime žvėris. Kačiukus, šuniukus, ančiukus ir arkliukus, aš asiliukas, aš kiaulytė, aš arkliukas, aš barbosas, aš katinas rainuotas, gaidys aš pentinuotas. Gera buvo vaikams gyventi, bet jų džiaugsmas dėja neilgai truko. Iš tolimos šalies karalius parsivežė jauną pačią. Štai mano sūnus. Vaikai, pasisveikinkite su nauja mama. Sveika, karalienė. Vaikai, kartokite paskui mane. Sveika, mama. Sveika, karalienė. Šis mano vyriausias sūnus, Kristijonas. Šis Klausas. O šitie du dvyniai, Hansas ir Knutas. Šis Hermanas. Šie du irgi dvyniai, Otas ir Ferdinandas. Šie Justinas, Johanas ir Augustas, trynukai. Šis mano jauniausias, Pėteris, ir mano dukra Elzytė. Ji vaikams buvo kaip motina.
покойную мать. Nereikia liūdėti. Gal dar ji mus pamils? Еще полюбит нас. Nereikia liūdėti. Gal dar ji mus pamils? Bet jaunoji karalienė nepamilo vaikų. Ji buvo pikta paamotė ir net burtininkė. Lipk mergaitė ant galvos, kad ji būtų tokia kvaila, kaip tu. Tu šok ant kaktos, kad ji būtų tokia bjauri, kaip tu. O tu, mieloji, nutūpk jai ant širdies, kad ji būtų pikta kaip aš. Lipk ant galvos. Šok ant kaktos. Tūpk ant širdies. Prakeikimas. Mergaitė stipresnė už mane. Ji labai gera rupūžėms. Jos pavirto rožėmis. Gerai. Pažiūrėsim, ar pažins tave tikrasis tėvas. Pažiūrėsim, ar pažins tave tikrieji broliai. Būk bjauri, nešvari, pajuodėlė. Būk bjauri, nešvari, pajuodėlė. Стать птицей
Pavirskite juodais paukščiais. Птицы. Bjauriais paukščiais. Pavirskite juodais bjauriais paukščiais. Prakeikimas. Jie stipresni už mane. Jie pavirto gulbėmis. Skriskite šalin. Šalin. Lauk. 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 Lauk iš rūmų. Lauk iš rūmų. Добрым утром, пруд зеркальный, с добрым утром. С добрым утром, друг старинный, сторож верный, царь звериный. С добрым утром. Labas rytas visiems. Labas rytas, žvėrių karaliau. Kur vaikai? Kodėl jie taip vėluoja? Jie jau ateina. Atleiskite, kad pavėlavau. O kur broliai? Broliai? Kokie broliai? Kas įleido šitą pajuodėlę? Pajuodėlė? Tėve, ašgi tavo dukra, Elzytė. Argi tu manęs nepažįsti, tėve? Ši pajuodėlė drįsta vadintis Elzyte? Išvykti ją iš rūmų, užpjudyti šunimis. Užpjudyti šunimis. Lauk iš čia, lauk. Ką jūs? Juk tai aš, Elzytė. Ačiū šuneliai. Ačiū kregždutės. Nors jūs mane pažinot. Likit sveiki šuneliai. Likit sveikos kregždutės. Nejaugi aš? Visą naktį Elzytė sapnavo brolius.
Jie vėl buvo vaikai ir vartė gražią su paveikslėliais knygą, kuri kainavo pusę karalystės. Knygos paveikslai buvo gyvi. Jie iššokdavo iš knygos, o verčiant kitą lapą vėl atsirasdavo savo vietoje. Broleliai, kur jūs? Kas bebūtų, aš turiu jūs surasti. Sveika, mergaitė. Labas, senelė. Ką tu čia veiki? Aš paklydau. Ai. Aš ieškau savo brolių. Brolių? Taip. Ar nepravažiavo čia 11 karalaičių? Ne, nepravažiavo. Bet vakar mačiau plaukiant 11 gulbių su aukso karūnomis ant galvos. Su aukso karūnomis? Taip. O paskui jo suplasnojo ir nuskrido toli virš jūros. Toli. Visam laikui. Nežinau. Užeik į vidų, sušilsi, pavalgysi. O jei patiks, galėsi pasilikti pas mane. Ir Elzytė pasiliko gyventi pas senelę. Bėgo metai. Dažnai Elzytė rymodavo pajūryje, labai liūdėjo, galvodama apie brolius. Kiek reikia įdėti triūso, kad nuglūdintum akmenis? Ak, bangos, liuliuojat nepailsdamos. Jūs vienos taip galite, greitosios šviesiosios bangos. Ačiū. Ačiū, kad išmokėt mane atkaklumo. Štai ir mūsų rūmai. Ten seselė laukia, nesulaukia. Gulbės, žiūrėk, gulbės. Baltos kaip sniegas. Užmuškit jas. Užmuškit. Už kiekvieną gulbę pripilsit kepurę aukso. Nebijokite, broliai. Ieškokite sesers. Ir čia nėra mūsų seselės. Žiūrėkite, broliai, ten žemai kalno papėdėje guli mergaitė. Gal ten mūsų seselė? Tikriausiai ji. Elzytė. Ne Elzytė. Mūsų sesers šviesus plaukai. Mūsų Elzytės baltas veidelis. Ji ne mūsų sesuo. Ten tokia pajuodėlė. Ne, ji ne mūsų sesuo. O gal ten ji? Šypsosi kaip Elzytė. Bet ne ji. Broliai, grįžkite. Jie manęs nepažino. Jie niekad manęs nepažins. Aš nepanaši į Elzytę.
kurią jie prisimena. Sužeistas elnias. Elnių kurtų. Ten praraja. Stebuklingasis ežerė, jeigu tu padedi miško žvėreliams, tai gal ir man padėsi? O gal pražudysi mane? Ne. Baisu man. Negaliu pasiryžti. Aš čia, broliai. Šiam, skriskite čia. Broleliai, pagaliau mes kartu. Tu ne mūsų sesuo. Mūsų sesuo buvo ne tokia. Mergaitė, mes tavęs nepažįstam. Tu ne mūsų sesuo. Tai jūs ne mano broliai. Broliai mane pažintų. Gal aš užsimušiu į uolas? O galbūt... Broliai, išgelbėkime ją. Sesuo, ji mūsų sesuo, Elzytė, mūsų Elzytė. O kas sakė, kad ji ne mūsų sesuo? Kas sakė? Broliai, kokie jūs pasikeitę, suvyriškėję. Sveikas, Kristijonai, sveikas, Klausai. O Hansai, tave sunku pažinti, Hermanai, Kurtai, sveikas, Otai. O tu, Peteri, mano mažiausias Peteri. Mes gyvename ne čia, o ten toli už jūrų marių, nuostabioje šalyje. Tenai debesys tokie gražūs. Ir daugelis mano, kad jie iš pasakų šalies. Tik kartą per metus, pačią ilgiausią dieną, mes galim čia atskristi. Čia mūsų tėvynė, čia visada traukia širdis. Čia kiekvienas krūmelis ir medelis brangus mūsų širdžiai. Čia tebalaksto po lygumas laukiniai arkliai, kaip mūsų kūdikystės dienomis. Žvejai, kaip ir seniau, traukia tas pačias dainas. Čia ir mes tave suradom, brangioji seselė. Rytoj teks atsisveikinti su tavim. Mes turime lėkti už jūrų marių į nepaprastai gražią, bet svetimą šalį. Broleliai, ir aš noriu kartu su jumis. Mylėjai broleliai, nepalikite manęs. Ne, Elzyte, tai neįmanoma. Mes neturim nei laivo, nei valtelis. Tikrai mes neturim nei laivo, nei valtelis, bet galim nupinti iš karklų vytelių tinklą. Ar mes nepajėgtume perkelti savo seselę per jūrą? Elzytė pabudo. Labas rytas, Elzyte. Labas rytas. Sveikas, Kristijonai, sveikas, Peteri. Sveiki, brolužėliai. Sveika, Elzyte.
Visą dieną mes skraidom pasivertę laukinėmis gulbėmis, o tik saulei nusileidus, vėl tampame žmonėmis. Pusiaukelėje kyšo iš vandens maža uola, kur mes nakvojame. Jei ne ta uola, niekada negalėtume aplankyti savo brangiosios tėviškės. Pasikeiskite, broliai. Greičiau, broliai, saulė leidžiasi, o uolos dar nematyt. Miegokite, broleliai. Jūs pavargote. Jums reikia pailsėti. O aš sergėsiu jūsų sapnus, kaip kažkada vaikystėje. Atskridote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tai bent visada atskrisdavo 11, o šiandien kažkodėl daugiau. Daugiau dėl to, kad aš esu. Aš 12. O kas tu tokia? Aš jų sesuo Elzytė. Žinau, apie tave girdėjau. Broliai pasakojo. Tai suradai juos? Suradau. Puiku. Ana, o tu irgi pavirsti gulbe kaip jie? Ne, aš nepavirstu.
Juk labai gerai, nepatogu dieną paukščio naktį žmogumi būti. Pagaliau nežinai nekaip elgtis. Aš, pavyzdžiui, varna ir visada esu varna. Kad galėčiau savo brolius iš tų kerų išvaduoti. Bet kaip, nežinau. O aš žinau. Bet labai sunku. Tu vis vien nepajėgsi, neverta ir sakyti. Aš viską padarysiu, nors ir labai sunku būtų. Tiesa? Gerai. Klausyk. Koks šiandien bjaurus oras, drėgna vėjuota. Sakykite, aš klausau. Na, tad klausyk. Tavo broliai gyvena oloje. Jūros krante aplink tą olą auga dilgėlės. Tik tos ir kitos kapinėse augančios dilgėlės gali tau padėti. Gerai įsidėmėk. Plikomis rankomis. Tik tai plikomis rankomis. Prisirauk dilgėlių, sutrink jas, iš to pluošto suverpk siūlus ir nunerk 11 marškinių. Tada apgobk jais gulbes ir tavo broliai bus išgelbėti. Visi kerai išnyks. Bet atsimink, nuo tos valandos, kai pradėsi darbą, iki tos dienos, kai baigsi, negali nė žodžio ištarti. Pirmas žodis pražudys tavo brolius. Tik ar užteks tau drąsos ir kantrybės? Viską gerai, įsidėmėk. Čia jūsų šalis? Kokia graži! Ne, čia tik debesys. Šita jūsų šalis? Ne, vis dar debesys. Šitą? Ne, čia tik rūkas. Žinau, jau nėra debesų. Štai kur jūsų šalis. Taip, čia mūsų šalis. Tu čia ir gyvensi. Dieną mes įskrisime, o vakare sugrįšim ir atnešim tau maisto. Broleliai, aš viską padarysiu, kad ir kaip sunku bebūtų.
drąsi, linkiu sėkmės. Atsimink, svarbiausia – tylėti. Ak, dėdė, žiūrėkite, princas vėl nušuoliavo. Niekai, Morta, tu vis tiek jo sužadėtinė, greitai jis tave ves, tu soste sėdėsi. Jis medžios, o aš valdysiu šalį. Kokia gražuolė. Kokia gražuolė. Nieko ypatinga, paprasta pajuodėlė. Iš kur atsiradai, mielasis kūdikį? Sakyk, nebijok. Kas esi? Ji dar ir nebylė. Eime kartu, miela mergaitė. Aš tave išpuošiu, šilkais išdabinsiu. Jūsų didenybė, nekreipkite į ją dėmesio. Elzytė pati negalėjo išeiti. Ją pagrobė. Mes turime ją surasti. Rytoj vos saulei patekėjus mes lėksime ieškoti Elzytės.
paskelbtas turnyras. Princas nori pavergti nebylės gražuolę širdį. Jeigu jam pavyks, ji bus jo sužadėtinė. Princo sužadėtinė. Kokia gėda. Visi žino, kad jo sužadėtinė Morta. Čia tu galėsi prisiminti savo gimtąją olą. O štai ir tavo darbas. Gal tai tave išblaškys? Nors tu tyli, bet matau, kaip kankiniesi. Žinok, aš noriu tau tik laimės. Mano sūnau, tu turi jį nugalėti ir sugėdinti. Tada pati nebylė atstums karalių už Mortą. Потома грозных королей, влюблен, как пылкий дуралей. Прикажешь мне, сгори в огне, сгорю. И все, что есть у короля, моя страна, моя земля, власть и честь, и все, что есть твое. Послушно уйду, если скажешь уйди, и бедное сердце мое разобьется в груди. Молчишь, моя радость, мой утренний свет, но в робком молчании я слышу ответ. В молчании слышу я ответ. Ты никогда не скажешь нет, не скажешь нет, не скажешь нет, нет, нет. Не подобает королю шептать, как юноша, люблю. Но я люблю, тебя люблю, люблю. Потома грозных королей, влюблен, как пылкий дуралей. Прикажешь мне, сгори в огне, сгорю. Medžiotojai sako, kad škyrius mergaitė labai graži. Netikėk, į juos užbūrė. Gali būti, kad ji ragana.
Elzytė tapo princo sužadėtinė. Bet mintis apie brolių likimą nedavė jai ramybės. 10 marškinių į jau numeskė, beliko vieneri. Elzytė turėjo nueiti į kapines ir prisirinkti dilgėlių. Mes turime įrodyti, kad ji ragana. Ragana? Viskas bus padaryta jūsų šventenybė. Jeigu ji ragana, mes ją sugausime. O jeigu neragana, mes ją vis tiek sugausime. Supratai? Bėk. Bijau eiti naktį. Ir dar slapčia. Oi, kaip šalta. Bet aš nebijau. Sušilsiu ir bus gerai. O tu ko drebi? Irgi sušalai. Na ir šalk. Oi, ragana. Pabuskite jūsų šventenybę. Ragana. Pabuskite jūsų didenybę. Ragana. Žiūrėkite jūsų didenybę. Štai tenai, prie senojo karaliaus kapo. Matote? Tikra ragana. Nemažai jūsų deginau ant laužo. Aš neapsirinku. Mes irgi žinom. Aš viską žinau. Tylėk, nesakyk nė žodžio. Aš tave mačiau kapinėse. Ir tu mano sužadėtinė, būsimoji karalienė. Ir tu... Kodėl tyli? Kalbėk, teisinkis, aš patikėsiu. Vadinasi, tiesa. Kodėl aš tyliu? Reikia jį nuraminti. Reikia pasakyti, kad aš nekalta. Atėjai. Tai ką tu pasakysi? Tyli, jūsų šviesybė. Jūs užburtas, jūsų sužadėtinė ragana. Netikiu, prisiekiu. Vykite į medžioklę. Kol grįšite, mes viską išaiškinsim. Netikiu, prisiekiu. Karaliaus įsakymu, princui žirgą. Karaliaus įsakymu, nusikaltėlę karaliaus sužadėtinę
įmesti į rūsį karaliaus įsakymu, prirakinti grandinėmis prie sienos, maitinti vien duoną, vietoj minkštų patalų pakloti dilgėlių. Karaliaus įsakymu rytoj sudeginti ją miesto aikštėje. Taip įsakė karalius. Kas už jūs pasakys ačiū? Ačiū. Ji čia. Elzyte, tu čia? Būk gera, ištark nors vieną žodelį. Na, nesuradote? Ne, nesuradome, ne. Suradau, aš ją suradau. Kur ji? Mes ją išgelbėsim. Greičiau kelionėn. Atidarykite. Kas beldžiasi? Netriukšmaukite. Mes norime matyti princą. Pakvieskit jį. Jo didenybė, princas išvykęs į medžioklę. Princas medžioja, o Elzytę veža deginti. Saulė teka, saulė. Mano rankos virsta sparnais. Nespėsime išgelbėti Elzytės. Princas medžioja, o Elzytę veža deginti. Pažiūrėkite į raganą. Matot, jį kažką murma, o rankose ne maldaknygė, ne. Mirtis, burtininkiai. Raganai mirtis. Dabar aš galiu kalbėti. Aš nekalta.
Aš prisiekiau tylėti, kad galėčiau savo brolius išgelbėti. O dabar mes visi drauge. Pasibaigė vargai. Mūsų laukia džiaugsmas, draugystė, laimė. Taip, labai liūdna šį pasaka, bet mūsų didvyriai nieko nepabūgo, nors įkovėsi su piktais žmonėmis, vieni kitiems padėjo, todėl viskas ir baigėsi laimingai. Šitaip visada būna. Aš žinau, nes daug metų pragyvenau. Ir daug, oi daug ką mačiau.